tarsi lenktynių laukia. Nuo ryto iki vakaro lekiame, lyg kas nors būtų pažadėjęs prizą tam, kuris ilgiausiai nepalauš. Streso vejamas bėga ir mūsų organizmas, vis dažniau įprasdamas laikytis ir pervargęs, ir alkanas, ir spaudžiamas pakilusio kraujospūdžio. Maždaug 10-15 metų žmogus aplamai gali nieko nejausti. Nu, galbūt jis nusiskundžia, sakysim, ten skauda galvą, pasvaiguliuoja galvą, tam neteikia jokios reikšmės, ar ten, sakysim, būna kokie tai šlapinimo sutrikimai, tai nuleidžia kažkokiem tai peršalimams, žodžiu, tai ir nejaučia visiškai, apie 10-15 metų nieko nejaučia. O vėliau nukenčia vadinami tie organai taikiniai, kuriuos mes žinome, tai yra smegenys, tai yra širdis, inkstai, kraujagyslės. Ir vat tada pasireiškia visų šitų organų. Tada sutrinka visų šitų organų funkcija. Patyrusi daktarė į kompromisus šį kart nesileis. Padidėjusi kraujospūdį būtina gydyti nedelsiant. Net jei atrodytų, jis niekiek netrukdo. Labai vat stebiuosi dabar, kai dirbam profilaktinį darbą. Maždaug, sakyčiau, turbūt nesuklysiu, apie 30% žmonių randame su padidintu kraujospūdžiu. O kartais gal net ir daugiau. Ir kas įdomu, va taip statistiškai, vyrai dažniau serga negu moteris. O aš galvoju, žinot kodėl? Todėl, kad moteris yra pleputės. Jos viską išsipasakoja, tai ką jos jaučia blogo savyje, jos viską išpasakoja draugiam, mamytėm ir taip toliau. O vyrai yra santūrus. Vyrai viską savyje, jie tiesiog užsidaro kaip dėžutės. Nu ir viskas. Bet jis dirba, jisai nekreipia dėmesio visiškai į tai. Jis galvoja, kad čia, ai, truputį paspaudė galvą, nu ir kas čia tokio. Paspaudė krūtinę, nu ir kas čia tokio. Iš tikrųjų, tai turėtų visi kreipti dėmesį. Ir mano tokia būtų nuomonė, kad pas kiekvieną žmogų namuose turi būti kraujospūdžio aparatas taip, kaip ir termometras. Nes mes gyvenam dabar tikrai labai sunku laikotarpį. Nervinės įtampos, stresai, netikimai darbo įvairūs. Visa tai žmogų veikia ir dėl to reikėtų savikontrolę vykdyti. Šiuolaikinė medicina siūlo kraujospūdį kontroliuoti itin patogiai. Tai matuoklis Omron M6 Comfort su unikalios formos rankove. Ji pakietinta, todėl gerai priglunda prie rankos ir leidžia kraujospūdį nustatyti ypač tiksliai. Rankovė universali, tinka bet kokio storumo žastui, todėl matuokliu gali naudotis visi šeimos nariai. Omron matuoklis valdomas viso labo vienu mygtuku, o didelis ekranas patogus ir jauniems, ir vyresniems. Prietaisas sugeba išvesti 3 matavimų vidurkį. Jis labai svarbus gydytojui parenkant vaistus. Be to, šis modernus matuoklis turi unikalų algoritmą aptikti nereguliarų pulsą. Omron kraujospūdžio matuokliams suteikiama 5 metų garantija. Turėdami tokį namie, kraujo spaudimą patogiai galėsime stebėti kasdien. O svarbiausia, galėsime padėti specialistams rasti tinkamiausią pagalbos būdą. Reikia tiesiog pusę dienos savaitėje paskirti sau. Jokių susitikimų, jokių susirinkimų, jokių telefoninių skambučių, jokių šeimininių užsiėmimų. Skiriu sau tą visą pusdienį tik tai sau, myliu save, sportuoju, dainuoju, šoku, ką aš noriu darau, bet darau viską, kad užmirščiau tas visas problemas, kurios mane kiekvieną dieną slegia. Vat tai yra labai svarbu. Kaip sako, yra labai svarbu truputėlį save tartum išjungti. Mašinos lenktynėse sustoja tik kai sugenda. Mes turime galimybę sustoti nelaukdami, kol sustabdys liga.